gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then I'm going to make love like a man. You know that, Chica? Something like this. He's so gross. Loser. Prick. Hey, baby! I wouldn't touch you with a 10-foot pole. Humberto Romina, he likes the ladies, not some goat in a skirt. Tommy, I love you. I love you. Let's go. Go where? Can I get a cup of coffee first? No time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitians. Tommy, how do you take out a snake? You bite him in the ass. Whatever you say, Humberto. Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians' processing plant. And you use their solvent as an explosive. Boom! Bye-bye! Humberto, what about you? I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know? The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close. Sveikas, Vytautas, ir aš žodžiu Vice City ir ką man toliau daryt, aš neįsivaizduoju. Ir kur man toliau? Kodėl man nieko neduoda? Ir ką man daryt? Stop. Sekundę. Okei, aš įsiaiškinau, kad tai ne bugas, o iš tikrųjų taip ir yra. Mums reikia paimti va šitą va mašiną. Jis va stovi visai netoliese. Ir vat, ją pasiemus, mes iš karto važiuojam turbūt į lenktynės, ar kur ten, aš tiksliai neatsimenu. Ir vienu žodžiu. Ai, man atrodo, mes į susitikimą kažkokį tai važiuojam. Hola, amigos. Oye, the solvent is around the back, amigo. Bueno, Haitian putas, muerte. Vamos. Vamos indeed. Follow my compadres. Okay, in you go. Get your conventional lily-livered morality. You think you can tell me what to do? You think it's wrong for me to have 5 concubines to spread my genes or to use money from the statue for building my own palace in Hawaii? You think that's wrong, do you, son? Do you? No. Oh, Mr. Pastor. Aš čiūju, kažkas tai čia bus ne to. Going to plant the bomb. Cover me. Ai, čia dar yra laiko. Eina švilpt. Ir valinam. Blin, pysam nachui iš čia.
A? Ta prasme, man reikėjo apšiai pabėgti ar kaip? O tada kaip man čia pabėgti, reikia pažiūrėti. Aha, ma per čia. Supratau. Kitą kartą bus viskas ok. Susitiksim, kai jau čianai kažkas susproks, o gal ir ne. Aš grįžau ir mus tai turėtų praleisti. Ir šį kartą aš nieko nesuvelsiu. Tik tai biškį pašaudysiu. Bet to neveltui. Pradedam nuo viršaus. Bėgam į apačią. Only takes a second for me to take out my gun. Dar čionai ir run! Bėgam nafik iš čia. Kiki. Bėgam, nežiūrim į juos. Pas mane armoro yra, pakanka. Viskas. Netgi laikas nepasibaigė. Viskas sprogo. Viskas, misija įvykdyta. Laukiam skambučio ir tada jau pirksim, jeigu nebus skambučio, tada pirksim jau biznį. Bet skambutis yra. Umberto Rubina. Hey, how's the cafe? Oh, wonderful. Incredible, Tommy. Incredible. No way, Tommy. Just real men. And the beautiful women. Anyway, I wanted to tell you, me and Papi, to us, you're Cuban. You have proved yourself, man. You got big cojones. Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. Na kągi, viskas, važiuojam į savo namus ir įsisaugojam būtinai ir po to važiuojam į klubą ir perkam jį už lemą, nes pas mus dabar lemas 47, lemas 47 tūkstančiai. Nu, 651, vieno žodžiu. Ir tada perkam Malibu klubą ir lekiam tenai vykdyt misijas. Na, o aš trumpam išeisiu, bet jūs to nepastebėsit ir jau susitiksim prie Malibu klubo. Na va, aš jau čianai ir mes einam pirkti lemas 200 tūkstančių, aš taip suprantu. A, jo, lemas 200 tūkstančių. Tai aš turėjau lemas 400 tūkstančių. Ok, einam vykdyti misijas ir aš dabar biškį patylėsiu. Tommy, hey Tommy, look at this. This is great. I've got us this mini bar installed. We got a whole bar downstairs, Ken. Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for. Ah. That's the benefit of a law school education, the ability to follow instructions. No, I need a safe man. Oh, all right, well, let me think. Safe. I got it.
this guy will blow you away. Ah, nah, that schmuck. He's on the inside. Where inside? In a police headquarters cell awaiting transfer. I think he's about to get paroled. Mes dabar turėsim paimti vieną čiuvaką iš kalėjimo, aš taip supratau. Bet mum tai gali kainuoti stipriai. Labai stipriai. Labai labai stipriai. Tom, kad... tom, kad mentai mus vysis ir... Vienu žodžiu, bus blogai. Arba nebus blogai. Bet visko gali būt. Aš geriau persirinksiu. Keycard viršui. Paimsim dar pliusą šitą paką. Nereikia mum jo, o broniko, nu, nėra. Taip. Vien žodžiu, dabar mum teks labai stipriai paprakaituot, kad išeiti iš čia. Kaip? Štai ir vėl. Cam Jones? Yeah, that's me. I'm busting you out. Whatever you say. What are you doing? Move the heat and get me back to my place. Okay. Dėja, aš įvedžiau čytą, nes aš jau nežinau, ką daryti, nes ant tiek jau kartų man nepavyko, kad aš jau, žinokit, net supykęs labai buvau. Aš jau net negaliu suskaičiuoti, kiek aš kartų buvau iš naujo šitą užkrovęs žaidimą ir misiją tuo pačiu. Ir vienu žodžiu, kad aš ne savo laiko tiesiog nešvaistyčiau, tai suvedžiau paprasčiausius kodus ir pabėgau. Ok, viskas, misija įvykdyta. Aš jums sakau, ačiū, kad žiūrėt. Iki pasimatymo ir ate. Komentuokit, projektus, pasakyt, like. Ir dalinkit su draugais Facebook'e. Susitiksim kitą kartą.
susitiksim kitą penktadienį arba šeštadienį. Nežinau, kada aš šitą video surenderinsiu, bet dabar šiandien dienai yra, tai pasakysiu, kelinto pas mus čia šiandien. Ogi šiandien pas mus 8 birželio. Na ką, iki.